Sveiki visi, šiandien darysim gruzinišką patiekalą škmerulį. Tam turiu vištų šlaunelių mėsą. Iš tikrųjų tai jie daro iš vištos tos dedeklės, kur deda kiaušinius, nu, tokios nususiusios. O mano bus pagerinta gera mėsa, šlaunelių tik tai. Taip pat grietinės daug, 3 šaukštus su kaupučia. 2 galvos česnako, ne skiltelės, bet 2 galvos, taip kad daug. Taip pat sviesto kepimui, pipirų, prieskonių. Aš čia turiu gruziniškų mėsai, jūs galite naudoti vištienos arba taip mėsai. Okay. Taip pat druskos. Visas receptas kaip visada bus po video. Dabar mėsą truputį pasmulkinsiu. Gruzinų labai skanus maistas ir jie labai myli lietuvius. Taip kad šitų video dar bus daugiau Gruzijos. Nepamirškite susiprenumeruoti kanalą. Ir jeigu norėsit daugiau video apie Gruziją, tai bus nuoroda į kitą kanalą apie Gruziją. Dedam atgal. Dabar truputį pipirų. Aš galvojau, kad gruzinai labai aštriai viską valgo, bet tai netiesa. Yra patiekalų ir normalių. Tiesa, harčio, tai daug ten pipirų. Sriuboj, nu, bet ir Lietuvoje mes ją gaminam su daug pipirų. Druskos pagal skonį. Maišom gerai. Keptuvę metam sviestą, kuriam ugnį. Galit paragauti druskos maždaug, nors druską dar galima bus vėliau truputį dadėti į ugą. Netgi mentelę parsivežiau štai, kokią gražią, graikiško riešuto, tai kokie raštai. Ir dedam mėsą. Gerai apkepam iš abiejų pusių. Kol mes kepa, galim susitarkuoti česnaką. Galit traiškyti arba labai smulkiai pjaustyti. Man patinka sutarkuoti. Turi gerai kepti. Dar reikia truputį. Dabar dar galima paragauti mėsą, gal ko trūksta. Man vos vos atrodo trūksta druskos, aš truputį dar dadedu. Ir dar pipiriuko. Tai taip. Mėsa iškepė. Dabar greitai sudedam ją į troškintuvą.
Ir čia metam česnaką. Apskrodinam. Pakepam gerai. Kol pagaus truputį. Jeigu trūksta, galima dar dadėti vos vos sviesto. Jau pakvipo. Česnaką reikia kepti ant tų pačių riebalų, kur kepė višta. Jis mane truputį prilipo. Tai. Nieko tokio, nusigrando. Česnakas iškepė. Dedam jį čia su visais riebalais. Dabar čia vištienos ir česnako pilam grietinę. 3 kupinus šaukštus, grietinės daug. Vandens. Maišom gerai. Kaitinam orkaitę ant 200. Vandens įpyliau 100 ml. Orkaitė 200 laipsnių viršus apačia. Ir patroškinam apie 15 minučių. Uždengia dangtį. Štai ten. Patiekalas paruoštas. O kvapai kokie. Dedam. Daug padažo. Dabar ragausim. Ir jį valgyti reikia visai. Ne taip ir paprastai, kaip mes pripratę. Paragaujam vištos. Skanumėlis. O su duona. Paimam, dažom duoną. Ir valgom. Galima bulką, kokią norit. Bet skonis pasakiškas. Tai žiūrėtum. Tai štai. Skanaus. Tai tikrai liuks. Kepkit. Virkit. Skanaukit ir sėkmės. Garantuoju, kad jums patiks.